11. Tai yra, kiek daugiausiai filmai yra laimėję Oscarų. Tai yra, trys filmai yra surinkę 11 Oscarų. Tai yra Ben-Huras, Titanikas ir Žiedų valdovas Karaliaus sugrįžimas. 11 yra Stranger Things veikėja. 11 yra Amžius, kada Laurynas Tonkus prarado nekaltybę. 11 tai yra... Kobra 11. Ir tai yra šio numerinis skaičius šio ekrano vergų epizodo. Laurynas Tonkus, Vilmantas Venskūnas. Ekrano vergai. Arvydas Sabonis. Wow, koks intro, Vilmantai. Paplausinė. Taip, taip. Ačiū tau. Ar ačiū. Tu šitą vakar tiesiog duše repetavaisi? Taip, duše stovėdamas, nuogas. Galvojau apie tave ir apie skaičių 11. Okay. Tai sveiki sugrįžę į mūsų tinklalaidę apie kiną, kurią veda du vaikinai. Wow. O, jeigu čia jau mėtumės raimais. Tai šiandien mes kalbėsime apie siaubą, apie mistiką ir apie juodaodžius. Mes šiandien paskirsime savo didžiąją dalį laiko, dėmesio ir... ko dar, meilės Jordano Peele'o kūrybai ir jo trims filmams. Bet pirma, užveskime naujienų traukinuką. Čiukų, čiukų. Čiukų, čiukų. Ir pradėkime nuo ko? Nuo 11. Dar, nuo 11. Jo, nuo Ocean'o 11. Taip. Taip, čia jau kažkada, palauk, man atrodo, per remake'ų epizodą aš minėjau Ocean'o 11, kad na, buvo 60-aisiais Ocean'o 11 su visais Dean'ais, Martin'ais, Frank'ais, Sinatra'ais ir kitais. Tada turėjom 2000-aisiais su George'ais, Clooney'ais, Matt'ais, Damon'ais. Po to neturėjom nieko, po to nebuvo jokio moteriško perdirbinio ir pasirodo, kad dar vienas rebootas in the works, bet šį kartą prie jo stovi Barbie ir Kenas, tai yra Margo Robbie ir Ryanas Goslingas, o tiksliau Margo Robbie jau yra tame projekte, jinai ir vaidins naujajame Ocean'o 11 ir jį produsuos ir jinai kalbina savo naparniką Ryaną Goslingą, ei drauguži, gal norėtum kartu nusifilmuoti dar vienam Ocean'o 11. Kaip supratau, čia bus to 60-tų metų ribūtas ir visas veiksmas ir vyks 60-tais kažkur plus minus. Kažkaip, aš irgi taip supratau, bet man nu vis tiek... Žinai, kas man keičiausia yra, kad režisierius šito daikto bus Džėjus Roučas, Džėjus Tarakonas, kuris yra atsakingas už visą Austin'o Powers'o seriją ir už paskutinį jaunikio išbandymą. Na tai žmogus tokiom komedijom užsiminėjo. Jo, bet jisai taip pat yra, jeigu aš neklystu, režisavęs Bombshell. Tai yra filmas apie Henry Weinsteino, nu to viso mitių... Fidofilo tipo... istorija ir nu, tas filmas yra gana dramatiškas, tai na, žmogus nėra, kaip sakyt, nėra vien komedijinis kūrėjas, jis na, gali ir taip rimtesnį kiną pakurti. Bet gali būt, kad ko aš ir gal norėčiau visai netgi, kad Ocean'o naujasis 11-kas būtų toks šiek tiek wacky kaip Austin'as Powers'as. Kur visi tokie... Tai nežinau. Bet šiaip čia toks Goslingo renesansas, jisai dabar bus veidas pilkažmogio franšizės, Barbės filmas, šitas filmas dar yra dabar kuriamas filmas Davido Leitcho, to paties čiuvo, kuris Johną Viką ir biuletenio traukinį padarė, vadinsis The Fall Guy apie kaskadininkus. Ir vaidins kartu su Emily Blunt. Na, tai čia žodžiu, Davidas Leitchas turėtų žinoti, nes jis pats buvo, kaip minėjom, kaskadininkas, to pačio Brado Pito. Tai žodžiu, labai daug filmų nusimato Goslingui, vieni gal bus geri, kiti mažiau geri, vieni sėkmingi, kiti mažiau. Bet jo, man patinka, kad jis taip įsivažiavo gerai. Šie metai yra jo metai. Jo metai. Aš patikslinsiu, aš suklydau. Tai jo, Džėjus Roučas režisavo filmą Bombshell, lietuviškai sensacija, apie seksualinį priekabiavimą, bet ne apie Weinsteiną, o apie Fox News generalinį direktorių Rodgerį Ailesą. Tiesiog, nu, kitą seną storą nuplikusi pirdūną.
kuris liečia moteris, kuris kai liečia jos to nenori. Jo, ir ten vaidino taip pat ir Margo Robbie, tai na, jinai jau turi patirties su Roachu, tai tikriausiai patiko, tikriausiai jis juos nelietė ten, kur jinai nenorėjo. Taip. Kalbant apie kitus senus pirdūnus, tai grįžta Robertas De Niro vėl. Kaip pagalvoju, jis nebuvo dingęs. Jis buvo dingęs iš savo tradicinių vaidmenų. Šiek tiek jisai šiek tiek pasivaideno Irishmane, bet toliau jisai vaidina toliau keistose komedijose. Pavyzdžiui, filme Kelnėse dar nesenelis. Taip. Tai jis jungia jėgas su Barry Levinsonu. Naujai gangsterių dramai Wise Guys, išmintingi vyrukai. Tai scenarijų šitam filmui parašė Nicolas Pileggi, pagal kurio knygą Wise Guy yra sukurti geri vyrukai. Goodfellas. Tai daug vyrukų. Ne, aš jau dabar atsidaręs tą naujieną ir yra De Niro, tas Pileggis ir Levinsonas, kokie seni bezdalai. Jie taip mirtim atsiduoda. Labai seni bezdalai. Šiaip įdomu, kalbant apie kitus senus bezdalus, tai prodiusuos šitą filmą Irvinas Winkleris, kurį mes jau nekartą 94 metų Irvinas Winkleris, ant kurio Silvesteris Stallone Instagram'e verbalinius vėmalus tieškia. Taip. Ne, nu, man, aš galiu pasakyti, kad aš visai laukiu šitą filmą. Irishman irgi atrodė, kad negali būti toks, nu, tokia komedija vien dėl to, kad ten visi tie seni bezdalai susirenka, bet Irishman aš jį įtraukiau kaip vieną geriausių mafijos filmų, nu, man atrodo tikrai jis yra geras filmas. Kas mane čia galbūt masintų žiūrėti ne tik De Niro, bet ir tas pats Levinsonas, kuris žinomas iš tokių filmų kaip Lietaus žmogus, Rain Man, ir Uodega visgina šunį, Wag the Dog. Ir Uodega visgina šunį man šiaip yra labai neįvertintas filmas. Labai rekomenduoju pažiūrėti trumpai apie tą filmą. Tai yra, kaip Amerikos prezidentas patenka į seksualinio priekabiavimo skandalą. Ir tada, kad nukreiptų dėmesį, yra pasamdoma komanda, kuri turi sukurti na, tokią kaip kampaniją, kad žmonės įsivaizduotų, kad vyksta karas Albanijoje. Ta prasme, jie nukreipia dėmesį nuo seksualinio priekabiavimo. Čia komedija. Jo, su Dustinu Hoffmanu ir to pačiu Robertu De Niro. Okay, labai geras filmas, labai geras filmas. Jo. Ir na, sakoma, kad čia yra šiek tiek paralelė su Billu Clintonu, kuris irgi na, garsėjo kaip mėgstantis pagriebti už minkštosios kokiai moteriškiai. Na ir po to prasidėjo šitos Golfo įlankos karas. Tai kažkokia čia paralelė, nutikėkime, kad taip nebuvo. Tai jo, Barry Levinsonas tikrai yra geras kino kūrėjas, senas kino kūrėjas, bet dar tikimės, kad jis dar turi parako savo statinėje. Šiaip aš nežinau, gal aš blogai čia kažką perskačiau ar kažkas čia netaip, bet De Niro vaidins du pagrindinius veikėjus pagal viską. Tai čia toks kaip Tomas Hardis legendoj. Tai, bet žinai. Arba Lupita Nyong'o Jordano Peele'o mes irgi vaidino du vaikėjus. Bet nu, ten šiek tiek kitaip, mes apie tai pakalbėsim dar, bet jo, čia yra filmas apie Vito Genovese ir Franka Costello, dviejų mafijos šeimų bosus, iš kurių vienas pasikesina į kitą. Ir, nu, ar gal vėl darys, kad vienas senis, o kitas jaunesnis ir išdės tą keistą CGI-ų kaip airiją? Na, arba jis čia tiesiog nori, gal De Niro, žinai, paskutinį kartą pabandyti gal Oscarą. Nu, nes manau, kad tikrai, žinai, jeigu tie veikėjai netrodytų, tarsi jeigu jų įkūnymas netrodys labai komiškai, o De Niro kaip tik parodys, na, kad jis gali vienam filme išvežti du veikėjus, tai gal visai ir gerai atrodys. Nu, šiaip įdomu. Mes savo mafijos epizode kalbėjom, kad Airis buvo tas toks geras labai taškas to visojo gangsterių filmų kultūroje. Kurį galbūt ten reikėjo ir padėti. Reikėjo padėti. Nes čia, nu, okay, aš labai mėgstu De Niro ir Goodfellas labai geras filmas pagal Nicolo Pileggio knygą. Nu, bet aš šituo projektu šiek tiek abejoju, tai pamatysim. Na, kaip sakyt, su sveiku skepsiu žiūrėsim, bet aš tai visai laukiu. Nespjausim. Jo, nespjausim į šulinį, iš kurio po to gersim. Taip.
Pakalbėkime apie piktus žmonės toliau. Jeigu jau kalbam apie visokius reipintojus ir čiupinėtojus ne ten, kur reikia. Tai Warner Bros. Diktatorius. David Zaslav. Dučka. Dučka. Jis pirmą kartą pasielgė gražiai. Jis kažką gerą padarė. Pagyrė net ne savo paties projektą. Jo, jisai pagyrė House of the Dragon, drakono namai, sostų žaidimo tokia kaip ir priešistorė. Išėjo, mes filmuojame pirmadienį, tai vat kaip tik šią naktį išėjo pirmasis epizodas. Yeah. Pakalbėsime turbūt ateityje plačiau apie šitą projektą. Bet jo, tiek jis išgydė labai, tiek visi kritikai, kuriems buvo leista pamatyti pirmus šešis epizodus iš anksto, negailėjo liaupsių ir sakė, kad čia vos nesprogdins internetą ir televiziją ir panašiai. Jo, nu šiaip tai visai gerai nuteikia. Nu kiek teko skaityti, kad tai yra galbūt net kažkiek tamsesnis ir kompleksiškesnis kūrinys negu Sostų karai, tai tas visai masina. Na, aišku, Zaslavas dar, kaip sakyt, paminėjo, kad nu, žmogus, jam pinigai yra svarbu, tai jis paminėjo, kad tai buvo didžiausia marketingo reklaminė kampanija HBO istorijoje, tai yra drakono namų reklamai buvo išleista 130 milijonų. Damn. Jo, tai tikrai buvo stumiama į priekį, kaip sakyt, šitas projektas, nors man atrodo ir be tų 130 milijonų tikrai būtų buvęs hype'as. Aišku, gal žinai, buvo tas šiek tiek atsargumas po paskutinių Sostų karų sezonų, kur, na, ypač po pabaigos, kur žmonės, na, tokie buvo, nu... Man sakyt, vis dar skauda. Jo, kai kam vis dar skauda. Bet aš pagalvojau, kad mes šiaip turim tokį iš ankstinį, gal žinai, nusistatymą prieš visokius prequelus, sequelus, spin-offus, ten rebootus, visokius va šitus dalykus, bet aš dabar pagalvoju apie visus tos prequelus ir tada praėjusią savaitę baigėsi Better Call Saul, Breaking Bad spin-offas, na, kuris yra žiauriai geras. Ir kuris man asmeniškai yra gal net šiek tiek geresnis už patį Breaking Bad. Nu jo, jis, nu, jie man tai, man atrodo, galėjo įgyvendinti visiškai taip, kaip norėjo tą serialą, nes Breaking Bad, na, vis tiek turėjo, ne, jie buvo gana, ta prasme, Vincas Gilliganas, Breaking Bad kurėjas dar buvo biški naunėjimas, tai jis turėjo gal labiau tradicinę televiziją kurti, kad, na, sudomintų televizijos kanalus, kad paimtų tą jo serialą ir po to gal šiek tiek Breaking Bad, na, matom, ten po pirmųjų sezonų vyksta toks biški lūžis, visam pasakojime tas serialas biški kitoks. Better Call Saul, tai aš atsimu pirmam sezone, nu, praktiškai iš vis nieko nevyksta, jie tiesiog vos nebildina pasaulį, tai jisai visiškai galėjo gyveninti tą savo viziją ir taip, tai taip, kaip televizinis kūrinys gal net yra geresnis. Bet ką aš norėjau pasakyti, kad va, Better Call Saul parodė, kad na, tie prequel, kartais nereikia spjauti ir prequelas, sequelas, spin-offas, rebootas, visi šitie dalykai nebūtinai turi būti keiksmažodis. Galimai kartais tai gali na, perspjauti pirmtaką, nors, aišku, su House of Dragon, nu, Game of Thrones buvo kultūrinis fenomenas, absoliučiai kultūrinis fenomenas, nes sprogdino, ką galėjo, tai House of Dragon įdomu, ar tai bus. Gal bus tiesiog geras serialas. Kas irgi nebūtų blogai. Jo, aš kažkaip nemanau, kad taip taps tokia kulto ten klasika panašiai. Jo, kaip Better Call Saul irgi negali sakyti, kad jis tiek daug populiarumo sulaukė kaip Breaking Bad. Jo, Breaking Bad yra toksai vat vardas, kur nu, žino visi, o Better Call Saul ne. Tai čia, manau, bus tas pats. Galim šokti prie Jordano Peele. Prie Jordano Peele, prie tikro siaubo. Jo, tai Jordanas Peele'as, komikas, kuris prieš 5 metus nusprendė, kad bus siaubo filmų režisierius, yra išleidęs 3 filmus, tai yra 17 metais pasirodė Pradink. Labai blogai. Labai blogai. Kas? Nu, aš nežinau, lietuviai versdami pavadinimus filmų nepasigilina į jokį kontekstą. Pradink čia iš vis netinka. Čia labiau turėtų būti išeik ar dar kažkas. Nes fun fact yra, kad kaip jisai pasirinko pavadinimą šitą. Nes pastebėjau, kad dauguma juodaodžių, jie labai taip...
nu, jie taip karštai filmus žiūri. Mm. Jie ten kalba kažką panašiai. Ir jisai pastebėjo, kad jeigu būna siaubo koks nors filmas, tai visada jo daodis pamatęs, kad eina žmogus į tam tikrą situaciją, kur tikrai nukentės, pradeda šaukt get out, get out. Tai turėtų būti labiau išeik. Ar... Išeik, pabėk. Ar... Tai va, tai pradink, tada 19 metais pasirodė us, mes, ir tada šiais metais šią vasarą prieš keletą savaičių nope, ne. Ir labai paprasti, labai tokie paprasti pavadinimai. Ir esmė tame, kad mes šitam savo 11 epizode užduodam klausimą, kurį kaip ir retoriškai, kaip ir neretoriškai uždavė vienas Twitterio vartotojas. Tai tiek Get Out, tiek Us, tiek Nope turi labai gerus įvertinimus, labai, kaip sakyti, kritikų išliaupsinti ir išlaižyti. Ir tas Twitterio vartotojas iškėlė klausimą, ar Jordanas Peele'as yra geriausias visų laikų siaubo filmų kūrėjas. Hitchcock'as apsivertė karste dabar. Jo, ir mes dabar nagrinėdami tris filmus bandysim atsakyti šį klausimą, o laidos pabaigoje aš pateiksiu atsakymą, kurį tam Twitter'o vartotojui pateikė pats Jordanas Peele'as. O, okei, okay, čia tokį čia... Čia tokį teaseriuką. Čia tokį, žinai, blėdį. Gerai, tai mes pradėsim nuo šviežiausio, nuo karščiausio dar, tokios bandutės, ką tik... O pataisim ant šaltienos. Ant šaltųjo. Tai nope, išėjo šiemet, išėjo neseniai. Tai yra filmas apie brolį ir sesę, kurie bando išlaikyti savo žirgų rančą, jiems trūksta pinigų ir dėl to pamatė net pažintą skraidantį objektą danguje, jie nusprendžia nufilmuoti tai ir užsidirbti pinigėlių. Tai tiesa, kaip sakyt, nebeplėtokime siužeto, siužetą paplėtosime. Mes sutarėm taip, kad mes kiekvieną filmą aptarsim bendrai ir tada nueisim į spoilerius, nes na, Jordano Peele'o filmai žinomi tie, kad na, tie plotvistai ten turi labai didelę reikšmę. Mhm. Tai galbūt pirmiausia bendrinis toks. Bendrinis. Apibendrinimas. Laurynai, ar tau patiko? Ne. Man patiko kokie 75% šito filmo. Labai tiksliai apskaičiuota procentinė proporcija. Labai tiksliai. Jo, nes labai gerai užbildapino visą šitą filmą ir aš gal šitą filmą mažiausiai vadinčiau siaubo iš visos šitos kolekcijos Jordano Peele'o. Jis toks labiau mistinis, fantastinis. Bet jo, Jordanas Peele'as turi tą labai gerą dalyką tokį, kad tu kai žiūri jo filmą, tu užmiršti labai labai natūraliai užmiršti, kad tu žiūri siaubo filmą. Tas visas build-upas būna toks vos ne apie kitą kažkokią istoriją, nesusijusią su jokiais siaubais, mistikom panašiai. Ir man patiko visas tas statymas, bet tada tas galutinis rezultatas buvo toks, nu, toks labai užskubėtas, nenulaižytas, nedabaigtas. Ir man toks trūko va, to tokio stipresnės pabaigos, stipresnio uždarimo. Jo, aš pritariu visiškai dėl to, gal, kad na, pabaiga buvo tokia, kaip sakyt, na, aš daugiau tikėjaus, daugiau ferverkų, daugiau sprogimų, daugiau garso ir šviesų, bet... Na, tiem žmonėm, kurie dar nematė, tai ar nematė šito, bet matė kitus Jordano Peele'o filmus, tai galima sakyti, kad pirmas dalykas tai yra, na, tai labiausiai, tai yra didžiausias jo filmas, taip galima įvardinti, ta prasme, tiek savo ambiciją, tiek savo, nežinau, na, bandymų aprėpti, tiek savo pagrindinių priešų, to priešo, nežinau, dydžių. Tarpusia, tai yra didžiausias. Na, kaip Get Out yra labai kamerinis filmas, kur, na, viskas vyksta labai tokioj mažoj erdvėje, taip galima sakyti, kad ne, na, toks labai didelis filmas. Kitas dalykas, na, tas filmas, jo, jis mažiausiai siaubo, jis daugiausiai mokslinės fantastikos. Ir čia matos tas, na, kaip sakyti, Jordanas Peele'as vis tiek pasiema dažnai kažkokius dalykus iš kitų kino kūrėjų.
Ta prasme, Navagetaut šiek tiek turi Rosemary kūdikio vaibelį, As turi tų, man atrodo, 80-ųjų slasherių, tų visų Halloween'ų ir penktadienio 13-os vaibo, taip čia yra toks labai spilbergiškas filmas. Ta prasme, ateiviai, ta prasme, ne iš Ridlio Scotto svetimo operos, o labiau iš Spielbergo, iš E.T. ir Close Encounters of a Third Kind, artimo... Kas ko? Jo, išsigūglinsiu, po to tiksliai lietuvišką pavadinimą pasakysiu, bet jis toks yra, na, spilbergiškas filmas. Kažkas labai gera buvo komentarą parašęs, dabar tiksliai nepacituosiu, bet buvo kažkas toks, kad filmas ne padarė tą patį dangaus stebėjimui, ką maudimuisi padarė nasrai jos. Tai jo, man toks buvo irgi toks... Kur... Jo, šiaip tai... Jo, šiaip tai kaip pasakė, aš pagalvau, kad kai kur aš ten scenos jo primena labai nasrus ir ta kaip, na, keletą žmonių, tokių, kai kurie tarpusavį net nesusiję, na, ruošiasi misijai kovoti prieš kažkokį nesuvokiamą blogį. Tai va, filmas, kurį aš sakiau, Close Encounters of a Third Kind, kas ieško lietuviškai, vadinasi, artimi trečiojo laipsnio kontakto. Okay. Galime apie tuos nesusijusius žmonės pakalbėti šiek tiek. Tai juos vaidina pagrindinį vaidmenį atlieka jau pirmame filme Get Out pasirodęs Danielis Kaluja, kurį būtent vaidmeniui Get Out pasirinko Pylas dėl jo gero labai pasirodymo viename iš juodojo veidrodžio Black Mirror serialo epizodų. Ir čia man iškart yra tokia šiek tiek sąsaja su gal netgi Tarantino, nes Tarantino labai mėgsta išsirinkti labai keistais būdais aktorius, tarkim, iš kokio iš vis nesusijusiu su jo, tarkim, tematika serialo pasimt savo. Tai ir aš jau matau, kad gal netgi Pylas surado savo Samuelį L. Jacksoną, kuris bus daugumoje jo filmų. Tarkim. Ne, arba kaip Scorsese surado De Niro ir po to DiCaprio. Jo, bet šiaip, na, kalbant apie tą patį pasirodymą Kalujos, tai jis yra visiškai kitoks negu Get Out. Jo. Jis yra, nu, jis mažai šnekantis žmogus, jis kartu mažai šnekantis, jis daug pasako. Ta prasme, jo vaidyba yra gera, nors, na, to dialogo nelabai yra. Jis toks yra paprastas, mažakalbis žmogus. Ir čia, man atrodo, atsiskleidžia Danieliaus Kalujos aktoriniai sugebėjimai, ta prasme, kad tu mažai pasakydamas daug pasakai. Gali daug, jo. O po to tiesiog Pylas surinko tokių kaip ir, nu, žinomų, bet tokių, kur aš jį mačiau. Tai irgi, vat, Tarantino mėgsta daug tokių pasimt, kur aš jį kažkur mačiau, bet tik ir nežinau iki galo. Tai Kalujos veikėjo sesė vaidino Kiki Palmer, kuri labiau yra žinoma iš tokių, nu, gal ne kiekvieno skonio labai tinkamų komedijų, nu, tokių... Nu, man jos, tarkim, nepatinka. Tada kaimyną jų tokį, kaip ir, kaip čia pasakyt, atrakcionų parko savininką vaidino Stevenas Jaunas, Jaunas, kurį jūs žinot iš Walking Dead serialo. Ir tada turime dar vieną veikėją, kinematografą, operatorių, kurį vaidino Brandonas Perė, kurio gal jūs balsą labiau žinosite, nes... Ne, Brandonas Perė vaidino Angelą Torresą, tai yra jo elektroninių prekių parduotuviai dirbantį vyruką, kuris tiki labai visais UFO dalykais ir toks yra labai įstringas. Tai va, Brandono žinosit iš niekur, jis niekur nevaidino. Jo, o tą kinematografą... Michaelas Vinkotas, jo, tie vardai nieko nesako, bet nu, man tai visai smagu, nes nu, yra apie Danielį Kaluja, dauguma nežinojo iki Black Mirror arba iki to pačio Get Out, tai šitie aktoriai nėra žino, atvarsia, tai nėra Bredas Pitas tai arba va, Johnny Deppas, bet jie labai gerai tinka šitam filmui. Dėl ko aš ir vat, tą tokią sąsają su tais kitais legendiniais režisieriais kino matau, kad jisai nestato visų kortų ant tiesiog žinomo labai vardo, kuris hypintų filmą, jisai pasirenka labai tokius specifinius aktorius, kurie gal net nėra tame siaubo žanre labai įgūdę ir buvę. Tai va. Tai gal neriam gilyn. Neriam gilyn, spoileriai baigėsi pum čia.
Nu, okei. Okay. Šūds nepabaisė. Nu, bleba, jo, čia yra vienas dalykas, kad man žinai, kas gana anksti tu sužinai, kad tas UFO yra ne laivas. O didžiulis anusas. Na, didžiulio šiknoskylė. Ne, kad tai yra didžiulis žveris. Tai ko man va būtent ir pritrūko, kai mes kalbėjom pabaigoje. Tu gana anksti sužinai, kad tai yra žveris. Ir tada pabaigoje man trūko kažkokio dar vieno plotvisto. Kaip, na, palyginimui, pavyzdžiui, su As, tu irgi gana anksti sužinai, kas yra tas priešas, bet pačioj pabaigoje dar to vyšnio ant torto uždeda dar vieną netikėtumą. Tai va šito va man trūko. Čia vienintelis netikėtumas pabaigoje buvo tas visas, na, tos skrybelės, slash šiknoskylės, toks išskleidimas į kažkokį, na, aš mačiau, kad daugelis lygino su kažkokiais bibliniais motyvais, su blogio angelais ir taip toliau. Na, kas biblija... Čia per giliai kapsta. Nu, žinai, bibliniai motyvai yra gana dažni šitoj pylo kūryboje. Jis dažnai paima ir kažkokias eilutes iš biblijos ir įdeda filmo pradžioje. Tai ir čia gali būti, kad tas, žinai, dangus, dangiškas motyvas ir, na, žmonių tikėjimas, kad iš dangaus ateina kažkas gero, bet nebūtinai, kaip ir biblijoje. Na, yra tie blogio angelai, kurie, mes turim angelus, kurie yra geri, kurie Marijai ten pasakė, turim kad... turim tuos, kurie lūpomis bėgioja, ir turim tada blogio angelus, kurie nėra kažkokia baikerių grupuotė, o tai yra, nu, irgi angelai nukritę. Victoria's Secret angelai. Tai čia irgi gal buvo, ta, žinai, bandymas kažkoks religinį motyvą. Bet jie nuvylė. Nu, ta prasme, pabaiga pati, ne, pats veiksmas, bet pats tas, kad galbūt nebuvo dar tokio... Kaip sakyti, nebūtina dar daugiau atsakymų, bet kad būtų toks, nu, kažkoks netikėtumas. Nes tas filmas buvo toks, kur, nu, jeigu tu žiūrėtum nepylo filmą, kur tu tikies plotvisto kažkokio, o jeigu žiūrėtum tiesiog labai paprastą, banalų mokslinės fantastikos filmą, tu žinotum, kad taip... kad šitaip filmas baigsis tiesiog. Labai nuspėjama, o aš to nuspėjamumo nesitikėjau išpylo, tai gal čia yra, bet tas, čia vat yra tas plotvistas, kad tu nesitiki, kad nebus plotvisto. Jo, labai, mane šiek tiek erzina, kai įmeta tiesiog easter egg'ą, jo nepaaiškindami, ir tai buvo su batuku. Batukas buvo iš Steveno jauniaus vaidinamo personažo praeities. Jisai buvo vaikas aktorius filme ir vaidino seriale su beždžionė, šimpanzė. Ir Gordžio. Ta šimpanzė trūko plionkėje ir sudaužė aktorius ten. Ir vos jo paties nenužudė. Ai, ne. Jie susidraugavę buvo. Jo, tai apie tą batuką, tai aš skaičiau keletą teorijų ir aš pato pagal... Čia, kaip tu sakei, kad nepaaiškinta, tai iš vienos pusės tai ir neturėjo galbūt būt paaiškinta, nes tai galbūt yra... Tai yra tiesiog atsitiktinumas, žinai, vienas dalykas. Antras dalykas, na, daugelis spėja, kad čia yra... Kas tas batukas simbolizuoja blogą stebuklą, bad miracle, apie kurį Danieliaus Kaluujos veikėjas audžiai sako savo sesiai. Na, kai jis pamato tą visą UFO, jis sako, ar tu girdėjai apie tokį dalyką kaip blogas stebuklas. Tai kad tas batukas simbolizuoja būtent blogą... Taip, batukas dar čia tokiam patikslinimui yra, kai tiesiog... Šimpanzė taužo aktorę, kita, jos vienas yra batukas nukritęs ir jisai tiesiog va, taip keistai kabo, liktai sklandytų. Tai vat mes apie šitą... Ja, kad buvo labai daug versijų, Ale, kad čia galbūt tie patys ateiviai kažką turi bendro, bet čia tiesiog nu, yra atsitiktinumas, kažkoks simbolis blogas stebuklo ir kitas dalykas, kad tas batukas... sukaustė tiek tavo kaip žiūrovo dėmesį ir tu keli labai daug klausimų. Ir aš laukiau visą laiką, ar bus paaiškinimas koks. Tiek Steveno Juno, na, ne Steveno Juno, jis suaugusi vaidina, na, tas veikės yra Jupas. Tai to Jupo dėmesį. Jis ne tiek kreipia dėmesį į tą šimpanzę, kiek kreipia dėmesį į tą batuką. Ir čia matai, su visu, filme yra labai tas yra žiūrėjimo motyvas. Tavrėse,
kaip jie išsigelbsti nuo to teivio, tai kad tu nežiūri, nežiūri, galbūt, kad tau nežiūri baimė į akis, kaip kažkokį, na, kaip tu žvėriui sako, mano negalima žiūrėti į akis, nes jis tave puls, taip ir tas berniukas, na, jis nežiūri į šimpanzę, pirmiausia, jis būtent žiūri į tą batuką, kas kažkiek ir išgelbsti jo gyvybę. Bet kalbant būtent apie tą visą Gordžio sitkomo tą dalyką, tai mes, kai kalbėjom po filmo, tai nu, kažkiek nematėm to ryšio tarp to pagrindinio siužeto ir kito siužeto. Aš pagalvojau, čia yra labai gana aiškiai parodomas tas savęs pervertinimas, kurį turėjo jų poveikėjęs, nes jisai išgyvenęs tą vaikystės traumą, kaip pabaigoje fist bumpino su Gordžio tą šimpanzę. Tada ištaškė į smegenis poziciją. Jo, bet jisai galvojo, kad jie yra draugai ir kad jisai turi tą ryšį būtent su ta beždžione, dėl to jis galvojo, kad jis gali turėti ryšį su tuo ateiviu, dėl to iš jo padarė pramogą ir norėjo va žmonėm rodyti, kaip čia tas ateivis manim pasitikė, kur, nu, nevelnio taip nebuvo. Na, žvėris nėra racionalu, žvėris yra yra vedinas instinktų. Tai aš sakyčiau, kad va ta būtent tas epizodas su tuo sitkomu ir pagrindinis siužetas, va tai, Vasijas, kai me, nu, labai, kiti pylo filmai labai daug kalba apie kažkus, na, ta prasme, apie rasinius dalykus, ir šitam filme apie rasę yra tikrai nemažai, bet čia yra ir labai daug apskritai apie, na, žmogaus santykį su gamta ir gyvūnais, su žvėrimis, ir, na, tas ateivis yra žvėris, bet pabaigai apie tą epizodą, šiaip tai, tas Gordžio visas dalykas, tai yra tikriausiai geriausias siaubas, kurį Pylas padarė per tris filmus. Jo, jo. Nes tu praktiškai siaubą nepamatai ir čia tame ir esmė yra, kad jis tave nulaiko, kaip sakyt, ant nervų galiukų. Nes būtent neparodinamas. Šitą vat pačią situaciją parodė gal per tris kartus flashbackais ir tu vis pamatai, kažko lauki, negauni, tada bam, pusvalandis dabartinės istorijos, tada vėl grįžtam, tada vėl tave bando kažkaip, tada vėl kažkaip užmiršti ir tada bam, jau pamatai pilną tą visą situaciją. Tai jo, čia buvo tokia labai gerai su įtampa sužaista. Apie ką mes dar kalbėjom po filmo, kad tu berods užsiminėjai, kad tau buvo keista, kaip žmonės paprastai reaguoja, kad tiesiog ateivis kraipo. Jo, šitas buvo gal kiek keistoka. Ja, bet po to aš irgi pagalvojau, kad jie kaip ir, čia matai, jie iš karto pamatė galimybę, ta prasme galimybę kažkaip pasipelnyti ir kaip ir tas pats jų paveikėjas, na, jis irgi pamatė galimybę pasipelnyti, jis padarydamas iš to pramogą, OJ ir Emerald bandydami nufotografuoti ir parduoti tą nuotrauką. Tai aš galvoju, gal čia, žinai, yra tas, kad tu toks, bet po to galvoju, aha, pinigėliai, kažkokia yra nauda su tuo. Bet man pagrindinė, žinai, kas šiaip susidėlioja po to filmo, tai yra tas, na, būtent kažkoks gyvuliškumo motyvas, kur, na, kodėl audžiai Danieliaus Kaluojos veikėjas išgyvena galiausiai ir kodėl jisai galiausiai perpranta tą ateivį, tai, na, ta paralelė su arkliais. Jisai yra arklių augintojas ir jisai, ta prasme, jis suvokė, kad arkliai yra gyvūnai ir kad, na, gyvūnas gali elgtis neracionaliai, bet tu gali jį ištreniruoti. Na, tu žinai, kaip elgiasi gyvūnas. Kiti matos, kad tie veikėjai, kurie nėra susidūrę su gyvūnais, kaip jie elgiasi, kaip jie nesupranta, kaip su to ateivi elgtis arba kaip su tais pačiais arkliais elgtis. Tai va būtent tas žmogaus ir gamtos santykis, kas galiausiai apgavo jų paveikėją, kad jis galvoja, kad jisai supranta gyvūnus, kaip jis suprato Gordį, su kurio jis bumpino, kaip jis suprato tą ateivį, jam blogai baigės. Bet va to audžiai veikėjo, tas santykis su gyvūnais buvo tikriausiai sveikiausias, kur tu, kaip sakyt, visiškai nesuvaržai to gyvūno, bet tu jį prisiaukini. Man vis dar yra jokinga, kad to pagrindinio veikėjo vardas yra OJ Simpson. Tai gal jo, užteks gerai, apie grįžtam, ne? Jo, baigiam spoilerius, įvertinam gal po visko, bendrai filmus. Ar nori iš kart vertinti? Ne, gal sudėliosim tą listą. Gerai, tada judam į filmą, kurį aš mačiau tik kartą ir labai manis greitai pasimiršo. Tai yra Us. Tai va, čia jau žengiam į tą tokią labiau slasher. Čia turbūt tas labiausiai tikrasis siaubas, kurio šiaip žmonės tikisi, kai nori siaubo filmo. Tai visi būga ir panašiai.
Ja, tai yra 19 metų filmas, kuriame rodoma, kaip na, šeima išvažiuoja atostogauti, atostogų namelį ir vieną vakarą tiesiog pasirodo jų prie jų įvažiavimo kita šeima, apsirengusi raudonais kombinzonais, na ir po to jie pamato, kad ta šeima yra tiesiog jie patys. Ta visa, mes. Jo, mama yra kaip ta mama pagrindinė veikia, tėvas yra kaip tėvas tiesiog, bet tie žmonės yra kažkokie keisti. Tai čia per daug, kaip sakyti, neatskleidžiant siužeto, kad jūs įvestų, nu ir jie terrorizuoja tą šeimą. Tai ar tau tas filmas iš to vieno karto, kai tu jį matei, patiko? Jis man kaip ir patiko, jisai tikrai nėra blogas filmas, bet vat mane labai buvo pats pirmas filmas, tai Get Out užhaipinęs tokiam kitokiam siaubui. O čia, kaip ir jau sakiau, yra na, tas toks tikrasis siaubas, vienintelė Jordano Peele'o tai, ko aš tikėjausi iš jo, buvo gale, apie ką mes pakalbėsim, tas didysis plot twistas. Šiaip, žinai, nėra blogas, bet nėra kažkoks ir labai suktas ir į tavo smegenis ten pakeičiantis mąstymą filmas. Kaip tau? Ja, aš antrą kartą pažiūrėjau prieš šitą epizodą, tai jis man antrą kartą daug labiau patiko. Tikiu, kad jo gali. Ja, tai iš vienos pusės, tai jo, tai tas siaubas toks gerai sukurta būtent siaubinė atmosfera, kai na, šeima terrorizuoja kažkokia keista kita šeima, tai to tradicinio siaubo gerbėjom ja, nu, visai. Tikrai naktį, jeigu vienas sėdi tamsoj, nu, būtų nejaukų žiūrėti. Žiauriai nejaukų. Antras, jo, tas slasheriškumo jisai turi su... Tiesiog slashes, gan svarbu. Jo, su besitaškančiais kraujais. Bet kitas dalykas, aš kai antrą kartą žiūrėjau, tai man ir ta pati mintis jo labiau patiko, apie, nu, kurią apie, kaip per spoilerių šnekėsim, bet va, ta ambicija, nu, matas, kad tas pasaulis, kažkokie tie klodai, kuriuos nori ištyrinėti, Jordanas Peele'as su kiekvienu jo filmu auga. Tai, na, šitam filme, jeigu tas paskutinis, kurį aptarinėjom, ne, toks mažiau yra tos rasės dalyko, bet apskritai gal, na, žmogaus santykį su gyvūnais, su gamta, galbūt šiaip su kažkokiais stebuklais ir visais kitais dalykais. Čia mes turim to rasinio dalyko, bet kartu irgi Jordanas Peele'as vis tiek dar su mes eina plačiau, nes jis kalba ne tik apie juodaodžius, baltaodžius, bet jis kalba apskritai apie mes ir jie. Aš ir kitas. Ta prasme, dvilypiškumą. Lietuvis tikras džiaugias, kai dega kaimynui tvartis. Jo, arba ta antroji Lietuva, arba kažkas. Nu, čia vis gali labai daug dalykų matyti. Ten, nežinau, aš ir ten nelegalus migrantas. Aš ir rusas, aš ir vokietis, aš ir gėjus. Čia kaip ir mes, tarkim, esame lietuviai vos ne iš to paties kraujo, valgom tą patį maistą, tie patys papročiai panašiai. Ne, bet... čia ir dar tas įdomus dalykas, kad kai kurie sako, kad to filmo pavadinimas As reiškia ne mes, o United States. United States, ok, yeah. Geras. Bet jo, vis tiek yra, jeigu kažką, rodos, kad kaip ir panašius labai esame, bet vos kažkoks skirtumas, iškart ta tokia, kaip baimė, toks nepažinojimo jausmas ir iš karto neapykanta atsiranda. Taip ir čia, tu, ane, matai save, grinai savo veidą, matai prieš save, bet nu, jie turi šiek tiek labiau krypį šypseną, vaikšto keistai ir tu tau iškart. Na, aišku, jeigu aš pamatyčiau save, aš irgi būčiau toks, what the fuck is that? Aš sakyčiau, ei gražuolė. Ei gražuolė. Gal nori pasibučiuoti. Šiaip, jeigu tiek Get Out, tiek ir Nope buvo tas tarantiniškas efektas su tais mažiau žinomais aktoriais. Čia jau Peele'as nesismulkino, pasiėmė du juodaodžių kino gigantus. Tai yra Lupita Nyong, kuri tiek 12 vergovės metų, tiek žvaigždžių karuose ir juodojo panteroje, žodžiu, Holivudo gigantė sužibėjusi. Ir iš juodosios panteros taip pat atkeliavo Winston Duke. Jo, ir dar iš tokių žinomesnių aktorių Elizabeth Moss, kurią daugelis tikriausiai žino iš Mad Men reklamos vilkai. Ja, tai gal lendam vėl į... Gerai, lendam spoilerius, jie baigsis čia. Ja, tai aš žiūrėjau interviu su Peele'u ir jisai pasakė, kad
kaip jis gavo įkvėpimą šitam filmui. Kad jis gavo įkvėpimą, kai jis pagalvojo, kas jį labiausiai gazino. Dabar sakė, kas jam yra baisiausias dalykas. Jis pasakė, kad jam baisiausias dalykas yra, na, jis pats. Ta prasme, kai tu bijai pačio savęs, ką galbūt gali padaryti, arba na savo kažkokiu tamsiausiu, žinai, klodu. Yra tas, tas toks psichologinis dalykas, kuris būna visiems, kad kai tu, tarkim, plauni, ne, indus, plauni peilį ir tau iškart mintis, kas būtų, jeigu taip savo tiesiog... Yeah. Tai čia irgi, va, čia toks, kur, ble, kiek aš savo galėčiau pasidaryti, bet aš kažkaip susilaikau. Jo, ir čia yra, va, būtent tie pagrindiniai veikėjai ir tie šešėliai, tie doppelgangerai, kurie, kurie gyvena po tuo tikruoju pasauliu ir viską. Ir tu tada iki galo šiaip tai ir nežinai, kas yra tikrasis blogietis šitam filme. Nes iš vienos pusės... Sistema. iš vienos pusės jo, sistema, kuri na padarė taip, kad jinai sukūrė eksperimentą, kur kiekvienas žmogus turi savo kloną ir tas klonas na atkartoja kaip ir judesius. Na kaip ir ten buvo filmo pabaigoje minėta, kad na pirmiausia, vos ne... valdžia norėjo tiesiog sukurdami klonus kontroliuoti tuos, kurie iš tikro gyvena, na, eksperimentas nepavyko ir tuos nabagus paliko tenai tiesiog gyventi labai keistą gyvenimą. Bet iš kitos pusės, taip, jie yra blogi, nes jie, na, va čia žudo žmonės, pjausto, bet iš kitos pusės, na, tai jie lyg tai yra tikrosios aukos, nes jie buvo, na, jie yra nepavykęs eksperimentas, kuris yra paliktas apačioj, kuris, na, kurie nemato va, to saulės šviesos, neturi jokio savo pasirinkimo, nes, na, klonas turi, pavyzdžiui, užmėgsti santykius su to, nu, su klonu savo, kaip sakyt, originalo, na, veidrodinis principas, ta prasme, jeigu mes užmesgam santykius tam Laurynai, tai mūsų klonai irgi būtinai apačioje turi užmėgsti santykius, tai jie neturi laisvos valios, jie neturi jokio pasirinkimo, jie neturi šis, nu, jie neturi gyvenimo, ir jie turi tokį visiškai nepilnavertį gyvenimą ir jie bando iš tos vergovės kažkaip ištrūkti, tai iš vienos pusės jie yra aukos tos tikrosios. Šiaip man dar tas yra baisus dalykas tame filme. Kai daugelį filmų žudai tu tiesiog, nu, yeah. Daugelis žudo ten karo filmai, tie patys siaubo filmai žudo pabaisės kokias, bet čia tu esi priverstas žudyt ir naudot smurtą prieš savo paties atvaizdą, kas, nu jo, kaip ir logiška, kai tu jausmi grėsmę, jauti grėsmę, bet šiaip, nu, turėtų labai ir tas toks psichologinis dalykas apsunkinti viską, kad nu jo, aš matau savo dukros atvaizdą ir aš turiu tiesiog kapot. Arba savo atvaizdą. Arba savo atvaizdą. Ja, čia kalbant prieš apie... Prieš save. Ne, ja, bet nu čia kalbant apie tą, kad nu tu kovoji prieš save. Ja. Tiek perkeltinė prasme, tiek tiesioginė prasme. Aišku, čia yra, va, kaip sakiau, kad as tai Amerika. Na, tas irgi, va, kitas... This is America. Ja, tas daug sluoksnių šitam filme. Ir kova prieš save, ir ta būtent kažkokių, va, dviejų Amerikų, kaip dviejų Lietuvų, kažkoks irgi motyvas. Na, kad yra ta kažkokia aukštesnė nioji klasė, kuri mėgaujasi visais turimais, na, visom gerybėm ir yra tie... Na, ta, kombinezuoti. Kombinezuoti. Nu, tie vargetos, tie, kariem, na, pagalvojus, na, va, yra žmonės, kurie gimsta skurde, na, neturi tokių galimybių gauti gerą išsilavinimą ir taip toliau ir panašiai, dėl tų jų gyvenimas, na, prastai susiklosto. Tai čia ir čia, na, tie, kurie yra viršui, jie gauna saulę, šviesą ir šiaip visas gyvenimo gerybės ir jie livina laifą, o tie apačioj, na, taip susiklosti jų gyvenimas, kad, na, jie nieko negauna, jie tiesiog gyvena labai siaubingą, šlykštų gyvenimą. Nu, tai Vilmantai, hauk jau tą plot twistą, papasakok žiūrovams. Kuris matė tikriausiai tą filmą, jeigu klauso šito epizodo. Jo, tai... Nu, tai va, visas tas eksperimentas buvo, kad viršų yra žmonės ir valdžia sukuria jų doppelgangerius klonus, kurie buvo mąstoma, kad, na, bus valdomi tie viršui, bet, na, eksperimentas nepavyko ir tie klonai gyveno labai miserable life. Ir maža mergaitė, nuklydo atrakcionų parke, pateko į veidrodžių kambarį ir ten jinai sutiko savo kloną, savo tą klonę iš apačios, iš rūsio. Ir ta klonė nusprendė, fuck it, ką aš ten tam rūsį gyvensiu? Ta mergaitė, blemba, pasmaugė biški, nusitempė į rūsį, prirakino ją ir užėmė jos vietą. Ir tu...
Tai tam, tai, pavyzdžiui, va, pagrindinė veikia irgi. Ar jinai yra heroja, ar jinai yra blogietė? Va taip pagalvojus. Nes iš vienos... Nėra teisių čia. Bet dabar, žiūrėk, pagalvojam. Pirma, tai jinai gyveno labai blogą gyvenimą ir jinai iš to blogo gyvenimo ištrūko. Taip. Kaip ir gerėti. Bet jinai padarė tai ne visai tokiom fainom košernam priemonėm. Jo, ir jinai atėmė gyvenimą iš tos mergaitės. Jo. Tada pačiam filmo sužėtė, tai jinai kaip ir gina savo šeimą. Bet iš kitos pusės, nu, kartu nenori galbūt vėl, žinai, apsikeisti vietom su savo antrininkė. Čia toks filmas, kur teisių nėra, kur nėra jokių herojų ir nėra kažkokių pabaisų. Čia kaip ir sakiau jau, nu čia yra kalčiausia sistema ir... Jo, ir tu patrūpai, tu tai suprasi. Dabar jis, tas būtent tavo palankumas veikėjams keičiasi. Nors, aišku, pavyzdžiui, tas tėvas, kurį vaidino Vinstonas Diukas, tai nieks nesigaičia, jis mano mėgstaviausias filmo veikėjas su savo valtim ir toks tėvelio bairis, tai jis vis tiek yra geriausias. Bet pačiai pabaigoje, va dabar, kai antrą kartą žiūrėjau, tai vienas dalykas, jo, Jordano Peele'o filmus verta žiūrėti antrą kartą vien dėl to, kad labai pamatai daug dalykų, kurių nematei pirmą kartą ir kurie tau, kaip tu žinai, kaip tas filmas baigsis ir kokie yra tie plotvistai, tu matai tas užuominas visam filme. Daugiau detalių tu. Tai ir dabar, pavyzdžiui, žiūrėdamas tą pačią pabaigą, aš pirmą kartą kažkaip taip to neužfiksavau, bet antrą kartą žiūrėdamas, aš užfiksavau tai, kad vaikas, tas šeimos, tas, kur sukaukė, kad jam susidėlioja taškai, kad jis suvokė, kad jo mama nėra jo mama. Na, ta prasme, kad jo mama yra ta iš rūsio, kuri kažkada pabėgo iš to rūsio, matydamas jo žiaurumą ir visą kitą. Tai man irgi toks galvoju, blemba, kaip dabar jis toks sėdi ir kaip jam toliau gyvent? Nu, suvokiant, kad jo mama yra blogietė. Blogiečiai nėra čia, Vilmantai. Yra tik geriečiai. Dabar galime eiti prie filmo, kur tikrai labai aiškiai matosi, kas yra blogiečiai. Baltieji. Baltoji rasė, taip. Gerai, kaip čia dabar papasakot apie šitą... Labai paprastai, žiūrėk. Gerai, 2017 filmas Get Out, siužetas yra toks. Vaikinas ir mergina. Juodsi baltas, mergina balta, vaikinas juodas, mergina nusiveža pas savo tėvus į užmestį. Va čia jau yra siaubas, kiekvienas, kuris turi arba yra... Kuris turi antrą pusę. Antrą pusę žino, kad vat, tikrasis siaubo filmas ir yra tas... Susitikti su galimais ošveis. Jo, ir jisai vaikinas Krisas nuvažiuoja pas savo draugės Raus tėvus į užmestį. Ir jie kaip ir draugiški, kaip ir viskas gerai, bet, na, ten vyksta keisti dalykai. Stranger Things. Tai čia taškas padedam, taškas, nesiplėtojam, kaip tau filmas. Gerai. O mes jau einam prie spoilerio? Ne, tas bendrinis, kaip tau Get Out, kaip filmas. Jis man, aš šiaip nekenčiu siaubo filmų, man jie nėra baisus, vienintelė baisi dalis ten yra... vaidyba ir šūdini specialieji efektai. Jie yra banalūs, nelogiški, bla, bla. Man siauba kelia įtampa ir žmonių veiksmai. Vienintelis filmas, kur kažkokia, tarkim, pabaisa man kelia siauba, tai buvo A Quiet Place, apie kurią mes kada nors galbūt pakalbėsim. Bet va čia buvo tas, kur, nu, tu jauti pastoja psichologinę įtampą vien dėl tų krypį žmonių ir dėl jų veiksmų tam tikrų, kuriuos aptarsime spoileriuose. Tai jo, aš... Tai yra geras naujas siaubo filmų subžanras, kuris, na, nėra labai toks ir naujas ten. Hitchcockas naudodavo jį panašiai. Na, įtampa ta visa. Jo, bet jisai ilgą laiką pamirštas buvo, nes būdavo tik tie bugi-vugi. Tai yra psichologinis siaubas. Kai tau siaubą kelia dalykai, kuriuos daro veikėjai, o ne kažkokios pabaisos ir šmėklos. Ne, man dar tas patiko, kad čia labai gerai jisai Get Out iš visų savo filmų geriausiai jisai suderino būtent humorą ir siaubą. Tai yra, na, tiek humoro, tiek gerai padaryt gerą komediją, tiek gerai padaryt gerą siaubą filmą yra sunku, nes tai yra, nu, labai ryškios emocijos, baimė ir juokas. Ir jos yra labai labai susijusios, nes labai daug žmonių susidūrė su tam tikromis problemomis ir kai jaučia, kad jiems pizėjau,
Nu, pradeda žvengti tiesiog. Kiekvieną kartą, kai aš jausdavau mokyklos laikais, kad man jau socialinė grieps mane ir kvies tėvus, man būdavo tas. Tai va, humoras ir baimė labai yra susiję, tai gal dėl to Jordanui Peele'ui ir sekasi, kur tiek ir komedija, tiek ir siaubas. Jo, tai šitam filme tai labai gerai. Jo. Kaip sakyt, tai nėra... Reikia labai pabrėžti žmonėm, kurie nematė šito filmo. Tai nėra siaubo komedija. Tai yra siaubo filmas, kuriame yra gana gerų komedijinių intarpų, kas ir kurie labai gerai veikia. Ne taip kaip Spiderhead Netflixo filme, apie kurį mes kalbėjom, kur pabaigoj dėl kažkokių priežasčių buvo įdėti komedijiniai elementai, nu, kurie netrodė natūralūs. Tai čia jie atrodo natūralūs ir gerai, kaip sakyt, yra įlieti į siužetą. Galime šiek tiek pakalbėti apie skaičius. Pakalbėkime apie skaičius. Tai 4,5 milijono baksų biudžetas, tikrai pigus filmas, kuris virto 255 milijonais. Tai kaip režisieriniui debiutui, tai yra wow. Nominacijos 4 Oscarams, vienas iš jų už geriausią filmą, bet nelaimėjo šito, o kitą gavo už geriausią originalų scenarijų. Tai Peele'as čia tapo pirmuoju juodaodžiu, kuris gavo Oscarą už šitą kategoriją. Ja, 2020 metais Amerikos scenaristų gildija iš viso Get Out pradink scenarijų įvardijo kaip geriausią 21 amžiaus scenarijų. Nu, žinai, galėčiau pasiginčyti, bet... Jo, o kalbant dar apie Oscarus, tai yra toks dalykas nelabai šiaip fainas. Tai yra Get Out, nu jo, jis, kaip sakyt, Jordanas Peele'as buvo visai žinomas vardas, bet tai vis tiek jo yra debiutas ir pats filmas 4,5 milijono mažo biudžeto. Esmėtame, kad kai kurie akademijos nariai, na, kad suprastumėt, na, žmonės, kurie balsuoja už tai, kas laimės Oscarą, tai yra seni pirdžiai. Nu, seni pirdžiai ir jų yra daug. Ta prasme, tai nėra 20 žmonių, tai yra nu keli tūkstančiai. Tai ne tik seni pirdžiai, dabar vis mažėja senų pirdžių, bet taip, yra labai daug senų baltaodžių pirdžių. Esmė tame, kad na, žiniasklaidai vienas komisijos narys sakė, kad bendraudamas su kitais komisijos narys išgirdo, kad jie net nežiūrėjo Get Out. Kad, nu, ai, čia, ką čia kažkoks siaubo filmas, nu, nesąmonė, tikrai nebus geriausias filmas. Ai, ką čia kažkoks komikas padarė siaubo, čia yra nesąmonė. Įdomu, kad tasai filmas yra apie juos ir sukurtas. Jo, ai, ką čia šita, tipo, apie rasinę, ne, čia yra nesąmonė. Bet man geriausias argumentas tai buvo, kad kodėl vienas iš komisijos narių nežiūrėjo, tai Danielis Kaluja, kuris nebuvo ir Nope ir Get Out, atliko pagrindinį vaidmenį, jis nėra amerikietis. Jis yra britas iš tikro. Tai vienas iš argumentų buvo, ai, ką čia britų aktorius man apie rasinę nelygybę Amerikoje išneki, čia yra nesąmonė, čia ne, aš nežiūrės. Tai Get Out galimai nelaimėjo geriausio filmo kategorijos, geriausio filmo kategorijoje, vien dėl to, kad dauguma nematė bet, to filmo. Nu, žiauriai, žiauriai kompetitinga komisija, duokim jiems ir toliau spręsti. Pala, aš noriu pažiūrėti, kas laimėjo. Shape of Water. Shape of Water. Kas, nu, man irgi biški, tai, ne, tai nėra blogas filmas, bet jis net tais metais, net atmetus Get Out nebuvo. Nes mes turime Lady Bird, mes turime Phantom Thread, mes turime Dunkirką, kuris labai oskarinis filmas. Turime šitie trys stendai prie Ebingo Misūryje, kur aš galvojau, kad laimės. Tai tie metai buvo labai stiprus ir šiaip tai manau, kad jeigu Get Out būtų laimėję, gaila, kad jis nelaimėjo, nieko tokio, kad jis nelaimėjo, nes mes va apie išnekam, jis yra įvertintas, jis yra toks, nu, galima sakyti vis tiek, na, kažkoks lūžis šiek tiek kino istorijoje, bet, na, jo pergalė būtų, man atrodo, dar labiau, žinai, pralaužus tuos įsisenėjusius galbūt, na, ir kino standartus, ir Holivudo standartus. Bet gali būt, kad irgi būtų tada daugelis žmonių sakę. Nu tai va, čia gavo Oscarą, nes juodas. Nu jo, čia yra tas dalykas, bet kaip sakyt, Peele'as nespjovės, toliau daro filmus, Get Out buvo puiki pradžia ir labai gerai. Iš vis man labai patinka, kad Nope yra toks mokslinės fantastikos siaubas, as yra slasheris, tas Halloween'o ir kito vaibas. Get Out yra grinai toks psichologinis siaubas. Ja, ir aš dabar, va, kai tu pradėjai kalbėti apie biudžetus, tai pažiūrėjau, kaip tie biudžetai skiriasi. Tai jo, Get Out yra 4,5 milijono,
Us yra 20 milijonų, Nope yra 68 milijonai biudžeto. Tai su tuo ambicija ir, kaip sakyt, ta erdvė, su kuria dirba Pylas, nu, automatiškai ta pinigai ketvirtas auga. Ketvirtas filmas bus apie trečią pasaulinį, apie vampyrus ir zombius. Ir kainuos. Ir jodavos. Ir jodavos. Ja, tik dar šitą, gal nueinam dar į spoilerių palėpę. Gerai, neriam, pau, čia baigsis, gerai. Nu, jo, net nežinau, nuo ko pradėti čia. Aš galiu pasakyti, kad va, kai sakiau, kad antrą kartą žiūrint, kaip tu žinai, kai baigsis filmas, labai šiaip labai matos tos detalės. Mm-hmm. Tai, pavyzdžiui, pirma buvo tai, kad na, po to pabaigoje tu sužinai, kad tie tarnai yra iš tikro seneliai raus, tai pačioj pradžioje, pavyzdžiui, toks mažas sakinys, kad va, mes pasamdėm ten tą moterį ir tą vyrą padėti mano tėvam. Ir tada tau suklisikina, aha, jie nusamdė padėti jos tėvam ir tada jie tipo perkelia tos tėvus į tų juodaodžių kūnus. Ir tada, pavyzdžiui, va, tas susitikimas, tas baltųjų žmonių konventas, kuris ten vyksta, kai ten suvažiuoja. Čia ir buvo ta Oscarų visa komisija suvažiavo. Komisija. Kažkaip, pirmą kartą, kai žiūrėjau, aš atsimenu, okei, okay, tu biškai nežinai, kame čia yra reikalas, tai kad tie žmonės tipo keistai elgiasi, okei, okay, bet dabar, kai tu žinai, kad na, jie tiesiog tos jėdodžius, kaip sakyti, naudoja kaip savo naujas naujus kūnus. Jo, tu matai, kad kaip jie žiūri, kaip jie ten čiupinėjo jo raumenis, kaip sako, o čia koks tu stiprus ten, o koks tu gražus ir taip toliau. Nu, tu matai, kad jie kaip ir į prekę žiūri ir tas visas tas pirkimas taip labai tau po to, nu sakau, susidėlioja. Ir tas, pavyzdžiui, aukcionas man po to taip atėjo, kad aš galvoju, priamba, jo, čia yra vergų aukcionas. Tiesiog susirinko daug baltų žmonių, kurie perka jododžių. Čia yra tokia gera aliuzija šiaip į vergovę. Dar apie tuos tokius rasinius dalykus, kalbant nelabai teigiamus. Pačiame filmo gale, kai pagrindinis veikėjas eina jau ten visus išdaužęs ir jis išgirsta už savo nugaros policijos sirenas, jis jau instinktyviai rankas pakelia. Jis yra auka, jis yra labiausiai nukentėjęs, bet jisai instinktyviai pakelia rankas, kad jo tiesiog nenušautų į nugarą. Tai čia dar tokia maža detalė, kur, nu, plemba, jis ne tik šitoj vat sodyboj auka bus ir ten, bet ir tiesiog gyvenime, nes taip jau veikia dabartinė visuomenė. Jo, šiaip tai buvo kelios skirtingos pabaigos šitam filmui. Tai pirmoji pabaiga šiaip buvo ne tokia, kokią mes išvystome filme. Pirmoji pabaiga buvo tokia, kurią, va, kaip tu sakai, kad jisai kelia rankas, matosi, kad Rose jo mergina ir tikisi, kad policininkas bus baltodis. Tokia pabaiga ir buvo. Policininkas yra baltodis ir Krisas yra suimamas jo. Ir filmo pabaiga yra, kaip Krisas sėdi, nu, kalėjime ir jo ateina aplankyti jo draugas tas Rodas ir Krisas toksai, tipo, nu, aš sėdžiu kalėjime, bet aš bent jau užbaigiau tai. Ta prasme, kadangi įsižudė visą tą šeimą, tipo, aš visą tai užbaigiau. Tai čia buvo viena pabaiga, bet jinai ir buvo parodyta pirmosiuose tose testiniuose rodymuose. Bet, na, ir žmonių reakcija buvo tokia, ir kitas dalykas, va, tuo metu, kaip tik Amerikoje buvo labai dar suintensyvėjęs tas būtent policininkų šaudimas į juodaodžių žmonės, ir tada Pylas nusprendė, kad jis nori laimingos pabaigos, kur, na, ta prasme, herojus laimi. Bet kita pabaiga, kuri man būtų labiau šiai patikusi, tai buvo, kad Rodas, tarsi, nežinau, kaip ten visas ta finalinė kova išsivysto, bet filmas baigėsi, kaip Rodas atvažiuoja į tą sodybą ir ten visi gyvi, tai reiškia, jisai visų ten nenužudė ir tipo Rodas klausė Kriso, kaip jam sekasi ir Krisas yra, kaip sakyt, jis pavergtas, jis užhipnotizuotas ir ten jau jo kūnas perduotas tam aklam fotografui ir jis toksai, o jo, man viskas gerai ir taip šypsosi. Jo, tai čia yra ta pabaiga. Bet toks biškį perėjo toks. Jo, ta pabaiga, kuri būtų sudaužius. Nu, jis paėmė laimingą pabaigą, kas irgi, šiaip tai kaip pagalvojus, šiaip tai yra netikėtas sprendimas. Jo. Nes, pavyzdžiui, aš neturi tokios, jis turi laimingą pabaigą, bet su cinkeliu. Nope, galima sakyti, turi laimingą pabaigą, Get Out, turi labai laimingą pabaigą. Nu, tik, kad labai daug žmonių mirė, bet nu, jie žinai, buvo to verti. Savo paną uždaužyti. Bet jinai buvo manipuliatyvi,
elitistinė kalė. Amber Heard. Galėjo jai duot vaidmen šitą. Nebūtų vaidint reikėjo daug. Gerai, dar turim kažką apie šitą filmą. Pasakyk, geras filmas. Šiaip tai geras tikrai... filmas, vienas geriausias. Man iš visos kolekcijos geriausia turbūt. Jo, ir kad tas, šiaip tai kaip pagalvoji, nu tas netikėtumas, nes tie žmonės, nu gerai, susidėlioja dabar man mintis, pasakysiu. Šitas filmas ką labai gerai parodo, tai ir mum ką parodo, kad mes galbūt esam ten, sakom, kad esam labai tolerantiški, labai inovatyvus ir taip toliau, bet na, mumis jas lypi dažnai tas kažkoks, na, irgi priešiškumas kitam, ką, nu, iš Lauryno čia ne vieno pasisakymo į ekraną verguos, bet tai čia, žiūrėk, čia viskas yra su tuo gerai, bet šitas filmas ir parodo, nes Rose tėvai taigi yra tokie, kaip tėvas jo sako, aš jeigu galėčiau, tai trečią kartą balsuočiau už Obamą, Obama yra labai geras. Ir, tipo, jie kaip ir yra tokie liberalus, visa kita ir visa kita, bet, na, tas įsisenėjęs kažkoks iš praeities ateinantis, na, svoris jisai prasiveržia ir čia kalbant ne tik apie rasizmą, bet ir apie homofobiją, apie šiaip ksenofobiją, nu, apie visus dalykus, kur tu esi priešiškas kitam. Lietuvoje tikriausiai homofobija ir, nežinau, ksenofobija didžiausias dalykas. Nes... Man labai patinka mūsų, tarkim, senelių homofobija ir tas visas rasizmas, nes jis yra, nu, nekaltas. Jie tiesiog nežino kitaip ir jie, nu, labai jokingai pateikia tą tokį labai blogą dalyką. Ja. Ir vat toks, nu jo, čia aš negaliu ant tavęs pykt, tu tiesiog nesimatęs pasaulio šito ir tu geriau nežinai, tai okei. Okay, jo, o čia yra, kad mes geriau žinom, bet mūsų seneliai tokie buvo, jo. Tai pas mus irgi kartais prasiveržia. Ir man patiko viena recenzija, kur parašė, kad šitas filmas parodo, kad tie blogiečiai pagrinde yra mes. Nu, mes esam tie blogiečiai. Mes. Jo, nes, kad, tipo, išsilavinę, liberalių pažiūrų, ir kaip tas žmogus parašė, tai yra žmonės, kurie šiaip skaito mūsų portalą. Nu, tipo, mūsų auditorija yra tie pagrindiniai blogiečiai. Tai tas, žinai, va, tas filmas kartais, nu, parodė visai ne tik apskritai tą didįjį paveikslą, kad yra rasinė nelygybė, ten opresija, taip toliau ir panašiai, bet kad net ir tie gerieji žmonės, kad, na, kartais mes net nesuvokiam, kaip vis tiek mes vis dar turim tą svorį ateinant iš praeities, kuris, na, prasiveržė pro mus. Ir jo, ir mes irgi dėl to nesam kalti. Čia tiesiog, žinai, reikia domėtis, reikia galvoti, reikia reflektuoti. Ir Jordano Peele'o filmai, ką gerai daro, tai jie priverčia galvoti, jie priverčia mąstyti. Jordanas Peele'as yra geriausias etikos mokytojas. Jo, gerai, galim dabar gal vertinti visus filmus ir tada jau galėsim apie patį Jordaną Peele'ą kaip apie siaubo režisierių pakalbėti, galėsi rėžti tą jo citatą. Tai jo, turbūt geriausias filmas tiek man, tiek tau bus vis tiek pirmasis Get Out. Jo, Get Out. Tai mes kalbam kaip apie siaubo filmus, ne kaip apie... nededam į tą pačią lentyną su Krikštatėviu panašiai. Nu, blema, bet žinai, pavyzdžiui, Get Out man kaip ir filmas, tiesiog kaip filmas yra geras filmas. Jo, bet kaip siaubo filmas man jis yra dešimtukas. Mm. Man jis yra... Jo, kaip siaubo filmas, o, nu gerai, o kaip šiaip filmas, tai žinok, aš kaip keletą kartų įžiūrės, aš pagalvojau, kad jo, tas scenarius yra šiaip žiauri geras ir, nu, jis stipri devinkė. Nu, jis yra jo, tikrai geras man filmas. Man kaip filmas, jis yra ganėtinai stiprus aštuonetas, bet kaip pats siaubo filmas, aš tokio siaubo ir noriu iš savo siaubo filmų lentynėlės. Tai jo, 10 manis. Jo, tai pirmas yra Get Out, antras aš vis tiek... Nu, man taip sunku. Na, aš stačiu, man, sakau, pagerėjo As po antro žiūrėjimo, tai aš statyčiau As. Mhm. Kaip siaubo filmas, tai yra stiprus devynetas, kaip apskritai filmas 7,5, jo, taip sakykime. Panašiai jo, man jo, tai antroje vietoje, bet čia va vėlgi Nope krenta nelygioj kovoj, kadangi mes jį matėm vieną kartą.
Ir aš jo nelabai galiu siaubo filmų vadinti. Nu, sorry, bet ten nėra siaubo filmų. Nu, jis yra toks sci-fi. Yeah. Sci-fi. Jis galbūt pagerės, kai pažiūrėsim antrą kartą, kaip sakau, yeah, kaip man su As buvo, bet dabar jo, trečia, pagal jo filmus, nors dabar atrodo, kad jisai blogėjo jo, pagal savo pat, filmus. Jo, tą patį jau sakyti, kad jis krenės. Bet man, nu, bet kartu, va, jo ta ambicija didėja, tai galbūt aš visai norėčiau, kad jis grįžtų prie to mažesnio, žinai, labiau suspaustos, klaustrofobiško siužeto, kaip tai, buvo su Get Out. Jo, Nope, kaip filmas 7, kaip siaubo filmas, arba kaip tiesiog pylo filmas. Nu, irgi 7,5. Irgi 7. 7. 7. Tai va, tai ar Jordanas Pylas yra geriausias pasaulio istorijoje siaubo režisierius? Tai iš kart... Ne. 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 Nope. Ir kodėl taip yra? Tai vienas dalykas, kad nu, tie filmai... Apart Get Out, aš nemanau, kad kažkuris iš jų yra kažkoks keičiantis siaubo žandrą arba na, kažkokie revoliucingi labai. Tai Get Out iš tikro toks yra, nors jis kartu ir kopijuoja kitus filmus senesnius, bet jis šiem laikam juos, na, kaip sakyti, įveda ir vatarasinę tematiką, šiaip ta, daugiau to gylio dabartiniam siaubo žandrui, kiti ne. Kiti yra taip, jie yra tiesiog geri filmai. Ir atrodo, kad jo, ok, Jordanas Pylas padarė 3 filmus iš eilės, kurie yra geri, dėl to jis yra geriausias visų laikų kino, siaubo kino kūrėjas. Bet čia, man atrodo, mano argumentas būtų, kalbant apie siaubą, nereikia žiūrėti kritikų atsiliepimus. Nes, nu, pagalvojus, Halloween'as, ten penktadienis 13, nu, kurie yra siaubo klasikos, jie būna dažnai blogai vertinti kritikų. Nors jie yra... siauba keičiantis filmai, jie dažniausiai būna blogai vertiniai kritikų. Siaubas yra toks žanras, kur reikia labiau, kad žiūrovai vertintų negu jo, kritikai. Ir šiaip tiek siaubas, tiek tarkim komedija, jie yra dalykai buvo labai individualūs. Kas gazdina tave, gali iš vis negazdinti manęs, kas juokina tave, gali būti liūdna man. Taip. Tai kad būtum kritikų tokio dalyko labai... Na, aš žinai, ką pasakysiu. Aš net nesakyčiau, kad jisai yra geriausias šio amžiaus siaubo kino kūrėjas, nes aš vatoj atsidarau 2 pavardas. Tai yra Ari Asteras, kurio pavardė gal nėra baisiai girdėta, bet jis yra 2 labai gerų siaubo filmų, tai yra Hereditary, paveldėtas ir Saulės kultas režisierius. Okay. Ir tada yra, aš to žmogaus, tik tai Robertas Eggersas, kuris sukūrė Lighthouse. Irgi žiauriai geri... Ragana. Ir Ragana, žiauriai geri filmai. Aš sakyčiau, kad dabartiniam kontekste iš visų siaubo kino kūrėjų Jordanas Pylas nebūtinai yra geriausias siaubo kūrėjas, bet jis yra geriausias kino kūrėjas. Ta prasme, jo filmai yra daugiausiai, žinai, va, daugiausiai socialinės kritikos, daugiausiai techninių užmanimų. Jie, va, ta prasme, jie yra galbūt kūrybiškiausi ir turiningiausi, bet nebūtinai tai yra geriausi siaubo filmai. Nes, pavyzdžiui, man šitas paveldėtas Ari Astero yra geresnis siaubo filmas negu tie patys mes, arba Nope. Arba tas pas Lighthouse. Tik yra... Aš Lighthouse'ą žiūrėjau, būdamas vienas garžduose. Tave turėjo padaužyti. Aš buvau įsijungęs Jameso Blunt'o albumą prieš tai. Ir aš likęs naktį vienas dideliam name žiūrėjau šitą filmą. Va, čia buvo siaubo filmas, aš galiu pasakyti. Man išnešė smegenis, tikrai. Jo, tai Jordanas Pylas tikriausiai yra vienas geriausių šio amžiaus Holivudo kino kūrėjų, vienas geriausių siaubo kūrėjų, bet tikrai negeriausias. Galbūt kūrybiškiausias. Na tai ką jisai atsakė į tą Twitterio naudotojo pareiškimą? Jo, tai jis pasakė, kad... Nu, va, Twitterio veikėjas pasakė, kad čia yra... hot take, nežinau, čia galbūt karštas spėjimas, bet ar mes galime paskelbti Jordaną Pylą geriausiu siaubo režisieriam visų laikų, nes jis turi 3 gerus filmus ir 3 filmus iš eilės. Tai Pylas atsakė, kad sere, prašau padėkite savo telefoną, aš jūsų maldauju, o tada jis dar parašė, atsiprašau, aš myliu tavo, kaip sakyt, aš vertinu tavo entuziazmą, bet aš netoleruosiu, kad yra pamirštamas Jonas Carpenteris. Jordanas Carpenteris, tai yra Halloween'o visos frančizės, The Thing, mano minėto kažkada,
pabėgimas iš New Yorko, pabėgimas iš mažosios Kinijos, atsiprašau, dideli nemalonumai mažojoje Kinijoje, Kristinos pagal Stepheno Kingo romaną. Ir Jonas Carpenteris ir tų visų siaubo takelių savo filmų, jis buvo ir pats kompozitorius. Jo, tai, nu, tai Jordano Peele'o nuomonė, Jonas Carpenteris yra geriausias visų laikų siaubo režisierius. Aišku, kiti... Jokios pagarbos Hitchcockui. Jokios pagarbos Hitchcockui ir Ramūnui Rudokui. Ramūnui Rudokui. Jo, bet, nu čia žinai, kiekvienam yra, kiekvienam savas paukštis gražiausias, tai... Taip. Į klausimą, ar Peele'as yra geriausias, tai ne. Nope. Bet jis yra geras. Jis geras. Ir mes jį mėgstam. Ir... Jis yra jaunas vyras pakankamai, jis dar viskas jam yra prieš akis. Iš stuomens ir iš lėvens, pačiam jėgų žydėjimą. Ar yra dabar? Ne, bet ar gali tapti? Manau, kad galimai taip. Jo, ja, ir ką jis daro gerą, originalų, kūrybišką kiną Hollywood'e, ko mes vis na, kartais pasigendam. Ne kartais, mes dažnai pasigendam. O dar gerą kūrybišką, kokybišką holivudinį kiną jums šiam šeštadieniui siūlo TV3. Nes šeštadienio gero kino vakare yra Įniršis arba Fury. 2014 metų Davido Ayerio filmą, kuris yra geriau žinomas iš Aš esu mentas Los Andželė ir tu esi blogietis Los Andželė. Piu, piu. Tai jo, visi žinot, tarkim, greitų ir įsiutusių pirmą dalį, treniruočių dieną, training day, tai būtent Davidas Ayeris stovi už šitų dviejų filmų ir 2014 jisai šiek tiek pakeitė savo visą amplua ir sukūrė filmą apie antrojo pasaulinio karo pabaigą. Tai... Šio karo pačiame jau tokiame finiše. Epogėjuje. Taip. Sąjungininkai veržiasi vis giliau į tą Vokietijos centrą ir tarp tų sąjungininkų yra tankas, kurio klyčkė yra Įniršis, kaip ir filmo pavadinimas. Kaip aš mėgstu, kai filmai naudoja pavadinimus savo kažkur. Ir tame tanke yra 5 žmonių įgula, kuriai vadovauja karo tėtušis. Neatsimenu vardo tikrojo, bet klyčkė buvo karo tėtušis. Bredas Pitas. Mm. Taip pat įguloje yra Shia LaBeouf, kuris buvo tikras galvos skausmas, jisai nesimaudė, jisai išsirovė savo dantį ir visi filme matomi randai ant jo veido yra tikri, nes jis yra metodinis aktorius ir tikrai neturi psichologinių problemų. Tu labai ilgai šitą darai. Nu, nes žmogus nesiprausė, žmogus su visais pykosi, jam netgi buvo visai kitur pastatyta palapinė vien tam, kad jisai ne, kad jis visus užknysęs buvo. Hmm. Tai va, ant tiek jis yra metodinis aktorius. Tai va, taip pat vaidina Loganas Lermanas, kuris žinomas iš Percio Jacksono. Michaelas... Tai nežinomas. Nu, matė ten... Percy Jackson, aš tai nema, tu matėjai? Ne. Esu knygą skaitęs, berods. Ja. Yra Michaelas Penia, iš Narkos, berods jis vaidino. Ne. Jo. Narkos Meksiko, ne Narkos taip, Narkos. Taip. Ir Jordanas Berntalas, kuris labai man panašus į, iš Mad Menų į Jonah Hamą. Į Jonah Hamą, jo. Ja, bet jisai vaidino Punisher. Punisher? Jo, jo. Ir buhalterija su Benu Afliku. Buhalteris. Gerai, tai šita 5 žmonių įgula, tarp jų yra ir būtent tas Percis Jacksonas, Loganas Lermanas, ir jis yra žalis. Jis visiškai žalis ir jo tas bukumas, pacifizmas, panašiai, na, jis tiek ir erzina likusią tanko įgulą, tiek ir kelia labai daug pavojų jiems. Tai tu tame filme ne tik matai labai daug gerų kovos ir mūšių su tankais scenų panašiai, bet ir matai tą tokį kareivišką dūkinimą. Mm. Nes tavo veikėja žalia jauna iš tiesų nu žiauriai dūkina kiti tie jau karo ten veteranai, kad kartu daug perėja. Ir tu matai tuos tokius barnius, nes daugelis karo filmų, na,
parodo, kaip vienas kitą kareiviai gerbia, myli, palaiko, ten broliai for life. Čia ne, čia visi vienas kitą keikia, čia vienas kito nekenčia. Ir būtent ne tik yra pavadinimas tanko įniršis, bet ir visa situacija ir nuotaika tarp tos įgulos narių yra įniršis būtent. Tai jo, filmas tikrai geras, jame buvo panaudotas tikras tankas iš muziejaus. Jau daug pasakė. Ganėtinai, kiek skaičiau, ganėtinai istoriškai tikslus, šiaip te patys mūšiai, pačios aprangos, viskas. Vienintelis netikslus gal dalykas yra Brado Pito amžius, nes pasirodo tokiose pareigose jis jau būtų 2x per seną. Tai va, įsijunkit, pažiūrėkit, tikrai geras kokybiškas karo filmas, kuriame nėra viskas nulaižyta ir nėra, kad, o broli, aš tavęs nepaliksiu, ateik. Ne, tenais yra, jeigu tu mane užknysi, pašau. Aš tai norėčiau pažiūrėti daugiau, kaip tu inscenizuoji kažkokų filmų senas. Ei. Gyvenimas yra šokoladinių saldainių dėžutė. Gerai. Forrestas Gump. Ja, galėsim kada nors pažaisti tokį special epizodą. Šaradas. O kitam 12 epizode žiūrėsim du filmus, tai yra 12 įtūžusių vyrų ir 12 kėdžių. 12 kėdžių, Ramanauska. Gerai, ačiū Vilmantai tau. Ačiū tau, Laurynai. Ačiū Jordanui Pilui, kad kuria kokybišką kiną. Ačiū Jordanui tau. Ir ačiū jums, žiūrovai, ate. Ate.